Aš manau, kad iš tikrųjų Valstiečių Žaliųjų sąjunga šiandien yra ta partija, kuri turi stiprų stuburą, būtent atstovaudama vertybės, tradicinės vertybės, kurios yra artimos kiekvienam Lietuvos žmogui. Mes šiandien, reikia konstatuoti, mes pralaimim karą su narkotikais ir ypač pralaimim karą mokyklose. Konservatorių vicemeras ir kandidatas sakė, aš buvau prieš, suprask ir visa konservatorių partija buvo prieš, jokio pasisakymo nebuvo, ta tema, įsakymą pasirašo jų partijos atstovas. Tai jeigu jau jie prieš, na, tai jie galėjo pasakyti. Raginu kovo 5 žmonės susirinkti kuo aktyviau, nes šitos valdžios visa viltis ir tikslas yra iš tikrųjų, kad žmonės neateis, kad ateis tik jų rinkėjai į rinkimus. Sveiki visi žiūrintys, šiandien apie sostinės reikalus susėdom mūdu su Kęstučiu Skrebiu pasikalbėti artėjančių rinkimų į Vilniaus miesto savivaldą kontekste. Valstiečių Žaliųjų sąjunga, kurios sąrašas numeris 12, šio sąrašo lyderis numeris 1 Kęstutis Skrebys. Sveiki, malonu žiūrovai. Mano numeris sąraše yra 4, esu Dovlas Petkus. Na, o Ramūnas Karbauskis, Lietuvos Valstiečių Žaliųjų sąjungos pirmininkas, pakvietė Lietuvos visuomenę iš tikrųjų aktyviai dalyvauti savivaldos rinkimuose ir neleisti sunaikinti šeimos, kalbos bei valstybės. Taip. Tai Kęstuti, jūs sulaukėte irgi Ramūno kvietimo į šį sąrašą ir klausimas tada, kodėl valstiečiai, kodėl vis dėlto pasirinkot būtent atstovauti šį sąrašą rinkimuose Vilniuje? Na, pradėkim apie rinkimus šnekėti, sakykim, ne nuo visai žemiškų dalykų, bet nuo tokių bendrųjų, būtent nuo vertybinių dalykų. Iš tikrųjų, ką mes turim, jeigu mes peržiūrėsim dabar esančias partijas Lietuvoje, ar bent jau tas, sakykim, kurios turi nemažą įtaką, tai Lietuvos Valstiečių ir Žaliųjų sąjunga iš tikrųjų liko ko gero vienintelė, kuri gina tradicinės vertybės. Tradicinės vertybės artimas kiekvienam lietuviui. Tai būtent tautiškumą, šeimą, tą pačią lietuvių kalbą, nes mes matom, ir vienos raidės atsiranda, kurių mes niekados neturėjom. Siūloma įves tokią keistą moterų pavardžių rašybą, kuri, na, sakykim, daugelio moterų pavardės skambės slaviškai, jeigu būtų priimtas toks sprendimas. Naikinama istorinė atmintis ir kiti dalykai. Tai aš manau, kad iš tikrųjų Valstiečių Žaliųjų sąjunga šiandien yra ta partija, kuri turi stiprų stuburą, būtent atstovaudama vertybės, tradicinės vertybės, kurios yra artimos kiekvienam Lietuvos žmogui. Na, sakykime, ir aš savo ruoštų ir jums klausimą užduočiau, nes aš kiek žinau, jūs buvot vienas iš iniciatorių, tai aš gal stipriai pasakysiu, bet ar jums netrodo, kad tiesiog mes matom, kad netgi Vilniaus centre kartais išniekinama Lietuvos vėliava. Aš tai sakyčiau, reikėtų, kalbant apie vertybės, vat mes paminėjom, kad daugumai lietuvių, ar ne, vis tiek yra artimos tradicinės šeimos vertybės, tautiškumo, taip toliau. Iš tikrųjų, net Vilniaus kontekste kalbant, mums dažnai yra sudaromas įspūdis, kad, tarkim, sostinė Vilnius yra liberalus miestas. Bet jeigu mes pasižiūrim normaliai į statistiką, į apklausas, tai realybė yra visiškai kitokia. Daugiau negu 63% vilniečių pasisako prieš bet kokias LGBT reikalavimus. Tai čia aš konkrečiai kalbu apie partnerystės, ar ne, o apie tokius dalykus, kaip ten, tarkim, ką siūlo dabartiniai valdantieji, kaip lyties keitimas vaikam ar kiti klausimai, tai čia iš vis procentai būtų prieš dar didesni. Lietuvoje tokių bent 3/4, Vilniuje irgi absoliuti dauguma. Tai yra iš tikrųjų sudaromas įspūdis, kad miestas yra esą liberalus ir ta mažuma tų valdančiųjų, kurie yra atsisėdę šiandien į valdžios postus, į tų administratorių laikinųjų ar ne, jie iš tikrųjų bando prastumti tą savo ideologiją, bandydami užmesti ar ant valstybinių pastatų, kas yra, na, vis tiek mūsų visos Lietuvos gyventojų prestižas, bando pakabinti LGBT, transvestitų vėliavas ar ne, kitą dalyką, dėl to mes inicijavome ir peticiją, kur iš tikrųjų skatinam žmonės išreikšti savo nuomonę, kad tokios vėliavos būtų pašalintos nuo valstybinių pastatų. Ir čia tik galima dar pridėti, kad esą tiek Vilniaus meras Remigijus Šimašius, tiek ponas Raskevičius sureagavo, esą sakydami, kad šita peticija yra nukreipta prieš Ukrainos vėliavas. Tačiau tai yra, na, absoliutus jau kliedesys
liberalų, nes ukrainiečių vėliava, kuri na, kabėtų, galbūt irgi kartais yra perspaudžiama, kuomet visai Lietuvos vėliavos, ar ne, mes nebematom prie kai kurių įstaigų. Tačiau vis dėlto kovojančios Ukrainos vėliavos, tam bent jau jos nusipelno greta kabėti šiandien šalia Lietuvos vėliavų. O tokie dalykai kaip LGBT vėliavų prikabinimas prie tos kovojančios Ukrainos, tai čia kaip tik atrodo kaip įžeidimas Ukrainos kariams, nes, kaip žinia, pačios Ukrainos visuomenė, tiesą sakant, yra dar labiau skeptiškai nusiteikusi partneriščių tų pačių klausimų negu Lietuva. Ir aš tai žiūriu, kad čia dar, na, sakykime, tas toks spaudimas, jis na, labai keistas yra, nes vėlgi, jeigu mes kalbam apie tą vaivorščios spalvos vėliavą arba transseksualų vėliavą, tai na, tegul naikabant atitinkamos paskirties klubo prieėjimo dar kažkur, nes, sakykime, na, turbūt daugelis ir jūs, ir aš, ir mūsų žiūrovai yra buvę užsienį, na, jeigu eini ten, sakykime, per miestą ir matai tokią, sakykime, ar vaivorykštės spalvos vėliavą, ar dar vieną, kuri kabo ant ekonomikos ir inovacijų ministerijos. Atitinkama susirinkimo vieta. Tai tiesiog, na, tai yra žymi tos bendruomenės susirinkimo vieta. Tai gali būti klubas, tai gali būti sauna, pagaliau dar kažkokie kiti dalykai. Aš tik tai galvoju, nu, kiek panašių apsilankimų ir keistų piliečių beldimos į ekonomikos ir inovacijos ministeriją turėjo tos ministerijos būdintysis, kai kas nors eidamas pro šalį, koks nors užsienietis, pamatęs tas vėliavas, na, jis turbūt ėjo ieškot naktinio klubo atitinkamos pakraipos. Tai čia toks, na, tiesiog yra institucijos paniekinimas ir tiek, nes, sakykime, jeigu ta viena ar kita vėliava kabėtų atitinkamos paskirties klubo, tai niekas nematytų didelės problemos, bet kada kabant valstybinių pastatų arba netgi Seimo langė, ten, kaip supratau, ponas Raskevičius ją išsikėlė savo kabinetą, nu, tai nu, aš nepabijosiu to žodžio, atrodo bjauriai ir daugelį Lietuvos žmonių tai iš tikrųjų žeidžia. Tai čia iš tikrųjų reikia, aš sakyčiau, ir patiems vilniečiam, kuomet jie keliaus prie balsadėšių kovo 5 taip pat ir nuspręsti, tai ar Vilnius yra Lietuvos sostinė, ar čia yra kažkoks Europos G taškas ir LGBT europinė provincija. Būtent, ne? Būtent. Nes iš tikrųjų mes kaip na, valstybės sostinė turėtumėm ir alsuoti to valstybingumu. O šiandien mes turim pakabintas LGBT vėliavas ar transseksualų ant valstybinių pastatų, bet mes vis dar neturim net Vyčio Lukiškių aikštį. Taip. Ne? Kaip mūsų pagrindinio valstybingumo simbolio. Ir beje, čia irgi veikia tiesiog elementarus demokratiškumo elementas, kad mes kalbėjom apie daugumos gyventojų, tų pačių vilniečių nuomonę LGBT klausimais, ar ne? Tačiau prieš keletą metų Vilmorus buvo atlikta irgi apklausa, kur ten 3/4, 75% vilniečių ir, kas įdomiausia, praktiškai visose amžiaus grupėse pasisakė už Vytį Lukiškių aikštį. Tai mes turim, reiškia, tokią valdžią, kuris sugeba ignoruoti 3/4 vilniečių visų amžiaus grupių nuostatas dėl to, kaip turėtų atrodyti jų sostinė ir kokius valstybingumo simbolius jinai turėtų turėti. Tai iš tikrųjų, leftistiniam, kosmopolitiniams liberalams tie valstybiniai simboliai, tautiškumo simboliai, jam kelia alergiją. Nors, sakykime, aš vat, turbūt irgi daugelis Lietuvos piliečių, nes toks populiari kryptis, buvo Turkijoje. Tai aš nežinau, aš kaip pirmą kartą nuskridau Turkiją, tai man pirmas toks įspūdis buvo, kiek daug milžiniškų valstybinių vėliavų aplinkui. Tiek oro uoste, tiek važiuojant iš oro uosto, tiek bet kuriame mieste, praktiškai kiekvienoj aikštėje ant flagštoko yra pakabinta didelė vėliava, valstybinė. Kodėl, sakykime, ta valstybė gali gerbti savo vėliavą? Aišku, į kokią valstybę atvažiavai. Taip, aišku, į kokią valstybę atvažiavai. Pas musgi, ta prasme, na, nereikia valstybinių simbolių, jie nereikalingi, jie čia ir atgyvena ir panašiai ir panašiai. Tai aš tikrai nemanau, kad daugelis tiek vilniečių, tiek Lietuvos žmonių sutinka su tokia nuomonė. Na, bet iš kitos pusės tvarkoja. Mes aptarėm tuos vertybinius dalykus, išsiaiškinom, kad iš tikrųjų valstiečių ir žaliųjų sąjunga atstovauja tradicinės vertybės, tautiškas vertybės, šeimos vertybės, bet nusileiskime ant žemės. Nes tie klausimai, kurias vat, užduoda žmonės rinkiminės kampanijos metu bendraujant su rinkėjais, tai, na, turbūt jau mes, aišku, pasikartosim. Daugelis kandidatų jau kelia šitą problemą, tai tas, na, įvairiais vadinamas gatvių siaurinimas, gatvių humanizavimas, kaip pavadinsi, kaip sakoma, taip nepavadinsi, siaurinimas tai labai aiškiai ką reiškia, humanizavimas, na, tai bandoma pridengti kažkokiu tai šventų gražių žodžių, kad tipo žmoniškėja gatvės ar dar kažkas, jūsų nuomonė gerbimas Dovilai. Aš tai manau, kad čia
tiesiog vežimas prieš arklį yra statomas Vilniaus miesto savivaldybėje ir yra tiesiog pykdomi žmonės tarpusavį, nes iš tikrųjų Vilniaus savivaldybė nesudaro jokių normalių alternatyvų tiem patiem gyventojim, kurie kasdien keliauja į darbą, veža savo vaikus, tobulintami viešojo transporto sistemą. Tačiau vietoj to yra bandoma jėga perauklėti vairuotojus, kad jie esą tiesiog nebevažinėtų tais automobiliais ir gatvės dėl to būtų esą humanizuojamos, tai yra siaurinamos ir panašiai. Tai iš tikrųjų netgi tas labai gerai atsiskleidžia pono irgi Šimašiaus pasisakymuose, kur jisai sakė, kad toks humanizavimas esą padeda perauklėt vairuotojus ir priverčia juos suprask vairuoti atsargiau. Na tai jeigu gatvės siauresnės, tiesiog žmonės įstringa arba žmonės, kaip mes žinome irgi dėl peraugusios žolės praeitą vasarą, net kai kurios sankryžos nemato iš šalutinio kelio atvažiuojančio automobilio, tai suprask, anot mero Šimašiaus, čia yra teigiamas dalykas, kad vairuotojas nemato, kas vyksta kelyje, nes tai privers jį numesti greitai. Tai jeigu mes iš tikrųjų kalbam apie tokio tipo humanizavimą, na, tai yra tiesiog, reikia pasakyti aiškiai, tai yra karas prieš vairuotojus Vilniuje, tačiau tuo pačiu metu na, visiškai nesuteikiant gyventojams jokių alternatyvų, apart paspirtukų, kuriais nu, galima važinėti turbūt 4-5 mėnesius galbūt per metus. Ir na, vaikų tu, taip sakant, į darželius tokiu būdu neprivežiosi, kas... Mes žinom, yra praktiškai ir pagrindinė viena spūsčių problemų, kadangi žmonėm reikia keliauti iš vienos Vilniaus vietos į kitą. Be jokios abejonės. Tai vat mes irgi nepradėkim kalbėti tą naują kalbę, kaip Džordžas Orvelas, kad pavadino. Tai ten iš tikrųjų joks nehumanizavimas, tiesiog eilinis eismo apsunkinimas, nes pagaliau galim grįžti prie tos garsaus pavyzdžio, tai Algirdo gatvės, kuri buvo visiškai normali gatvė. Nors Vilniuje yra ir daug avarinės būklės gatvių, visa kita, bet pinigai buvo mesti į geros būklės gatvę, na ir padaryta tai, kas padaryta. Man teko darbo reikalais būt policijos komisariate, kuris įsikūręs Algirdo gatvėje ir šnekėjau su policijos tyrėja, tai jinai pakraupus. Nes jinai man tiesiog pro langą parodė, sako, pasižiūrėk, kad važiavo šiukšlių išvežimo mašina. Ir kad patekti kiemą, jinai pirmin atgal, kokį 15 kartų. Jis sako, buvo toks atvejis, kai sako, pareigūnai gavo iškvietimą. Įsijungė švyturėlius komisariato kieme, na ir 15 minučių laukė, kol galės iš kiemo išvažiuoti, nes šiukšliavežė sukiojasi. Tai, na, čia vat, prieina mes netgi prie tokių absurdų. Ir čia jau vis tiek norėčiau atkreipti vilniečių dėmesį, kurie ateis, o aš tikiuosi ateis kovo 5 dieną prie balsavimo urnų, į balsavimo apylinkės, kaip kai kurios partijos elgiasi dviveidiškai šitoj situacijoje. Sakykim, pasižiūrėkim, kokia yra vicemero Benkunsko konservatoriaus rinkiminė kompanija. Jis irgi kategoriškai prieš gatvių važiuojamosios dalies siaurinimą. Žmogus 7 metus buvęs vicemero. Bet kad jisai prieš, mes išgirdom tik rinkiminės kampanijos metu. Dar daugiau. Nauja Vilniaus gatvių standartą, pagal kurį dabar jau bus tiesiamos naujos gatvės, pertvarkomos senos, jeigu remontuojamos, tai yra maksimaliai susiaurinta važiuojamoji dalis, kaip sakant, naujas standartas yra priimtas toks, kad važiuojamosios dalies plotis turi būti minimalus, kokį leidžia valstybės standartai. Minimaliausias, ne tai, kad kažkoks vidurkis, bet minimaliausias. Tai tą įsakymą savivaldybės pasirašė Adomas Bužinskas, irgi konservatorius, administratorius direktoriaus pavaduotojas. Dabar kokį dviveidiškumą mes matom. Konservatorių vicemeras ir kandidatas sakė, aš buvau prieš, suprask ir visa konservatorių partija buvo prieš, jokio pasisakymo nebuvo ta tema, įsakymą pasirašo jų partijos atstovas. Tai jeigu jau jie prieš, na, tai jie galėjo pasakyti, liberalam, laisviečiam, kad nu, skamba vyrai... Skamba kaip maksimalus hipokritiškumas. Taip, vyrai, moteris, na, priimki tą sprendimą be mūsų. Mes galbūt koalicijos negriausim, bet šitoj vietoj mes turim kitokią nuomonę. Ne, to nebuvo pasakyta. Ką tai reiškia? Mano galva tai reiškia, kad rinkėjai tiesiog yra apgaudinėjai. Ne kitai. Ir dar įvardinant iš tikrųjų pono Benkunsko nuopelnus, čia turbūt kabutėse ar ne, reikėtų prisiminti ir tas...
šilumos ūkio problemas ir kainas, kurių sulaukė jau keletą metų vilniečiai, ar ne. Tai yra irgi, kadangi ponas Benkunskas prižiūrėjo taip pat energetikos rytį ir kuravo kaip vicemeras Vilniuje, ir reikia pripažinti, kad tos kogeneracinės elektrinės ar ne statybos, už kurias, na, kaip yra atsakingas Ignitis, tačiau be abejo jį prižiūri. Kad mūsų žiūrovai būtų aiškiau patikslinsiu, biokūro. Ir be abejo tai kuravo ir Vilniaus miesto savivaldybė ir asmeniškai ponas Benkunskas. Tai šitas projektas užvėlavo minimum keletą metų, kol mes desilaukėm iki šitos energetinės krizės ir dėl to gyventojai jau keletą metų išėlės permoka už savo šildymo sąskaitas. Tai iš tikrųjų mes jau šiaip suvokiam, kad gyvenam, na, tokioj nestabilioj, įtemptoj geopolitiniai padėty regione, ar jau tas praktiškai nuo 2014 metų yra akivaizdu, tačiau buvo tiesiog tempiama guma ir dabar visa ta nekompetencija savivaldybės vicemero irgi konkrečiai darbų yra padengiama arba apmokama iš vilniečių pinigų. Tai būtent, nes vėlgi aš rašiau ir savo socialiniam tinkle, ir vat štai mes turim tokį žurnalą, iš abiejų pusių galima skaityti. Viena pusė tai yra Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungos rinkiminė programa, tai ką mes ruošiamės daryti, kita pusė yra Vilniaus neliečiamieji, tai yra, sakykim, taip tie zbitkininkai, kurie dabar sėdi valdžioje, kurie prikrėtė visokių negerų dalykų. Tai kokiagi iš principo yra pagrindinė, sakykime, ar tarybos nario, ar bet kurio savivaldybės tarnautojo paskirtis, dirbant tiek miesto taryboje, tiek savivaldybėje. Padaryti taip, kad miestiečiai būtų gera, saugu ir patogu gyventi. Dabar, ką mes matom iš dabartinių valdančiųjų veiksmų, tai mes matom tokią asmeninę viešųjų ryšių kampaniją, kurią beje panaudojamos ir savivaldybės lėšos, mes apie tai galėsim pašnekėti vėliau, bet mes nematom realių pastangų, nematom realaus tarimosi su miestiečiais, ko jiems reikėtų, kokios yra aktualiausios problemos. Ir čia aš norėčiau paliesti dar vieną tokią problemą, su kuria man teko susidurti ir kur labai daug iš tikrųjų žmonių kreipiasi ir sako, na, situacija yra bloga. Tai kur yra ta bloga situacija? Tai daugiabučių namų administravimas. Ten, kur yra gera kaiminystė susikloščios, čia įvairių priežasčių mes galim rasti vienaip ar kitaip, kur yra įsikūrusios stiprios daugiabučių gyvenamųjų namų bendrijos, ten yra dar palyginus neblogai. Nors irgi buvo ne viena tokia skandalinga istorija, kai vienas ar kitas pilietis patapo daugiabučių namų bendrijos pirmininku, ne po kelių metų praturtėjo išskėlė gyventi individualų namą, o bendryje tenai tų darbų, kurie buvo rodomi nevatai, jų tiesiog nemato. Kitas dalykas yra vat, tiesioginės savivaldybės misija, nes jeigu žmonės neįkuria bendrijos, tai savivaldybė skiria daugiabučio namo administratorių. Tai čia yra savivaldybės sprendimas. Ir kada jis yra paskiriamas, tai tada jau visi galai vandenį. Jeigu gyventojai nori kažką sužinoti, čia ne vieną aš tokį skundą turiu gavęs, kad ir turbūt ne vienas mūsų klausytojas bandė prisiskambinti, jeigu tu skambini tiem populiariausiam daugiabučių namų administratoriam, pavadinimu tiek to šiandien neminėkim, jeigu duos Dievas ir rinkėjai ateisim į Vilniaus savivaldybę, tai turėsim daryti tvarką šitoj srity, tu jiems skambini, na, išklausai kokias 3 minutės muzikėlės, paskui atsiliepia kažkokia mergina, nu, gerai to žodžio prasme, jinai nekalta, jinai ten sėdi pasodinta, gavusi instrukcijas, tu jai bandai paaiškinti problemą, jinai sako, tvarkoj, perduosiu. Nu, perdavė, neperdavė, skambini po savaitės, atsiliepia kita graži mergina, gražių balsų, vėl tas pats, ta prasme, vienintelis telefonas viso įmoniai, tu jokių galų negali atrasti. Jeigu tu bandai aiškintis, kaip panaudojamos surinktos lėšos, kaip samdomi rangovai, konkurso, ne konkurso būdu, tai ten irgi velnės koja nusisuktų, gyventojai informaciją gauti negali. Pakeist praktiškai misija yra neįmanoma. Ta netgi kai kurie ir dabartiniai savivaldybės tarybos nariai pripažįsta. Tai čia iš tikrųjų, va šitoj vietoj, savivaldybė, naujai išrinkta, jinai turės atstovauti gyventojų interesus ir pasiekti, kad, sakykime, ta daugiabučių namų administratorių veikla būtų visiškai skaidri. Nes kas principas yra labai paprastas. Tai yra UAB. UAB. UAB pagrindinis tikslas yra pelnas. Teoriškai, pagal visus įstatymus, pagal viską pelnas turėtų būti gaunamas iš administravimo mokesčio, kuris yra fiksuotas, jis nėra didelis, bet toliau prasideda viskas gražumas, kai tu pradedi gilintis į pačią situaciją. Už kokią kainą perkami darbai,
ar tie darbai nėra, sakykime, remonto, aptartavimo, ar tie darbai nėra perkami iš susijusių įmonių. Va čia jau į šitą niekas nesigilina, niekas nesiaiškina ir čia jau atsiveria, sakykime, nesažiningiam veikėjam iš tikrųjų aukso kasyklos. Tai vienas iš pirmųjų, aš manau, kad naujai išrinktos tarybos tikslų, ir tą jau ne tik aš sakau, ne tik Valstiečių ir Žaliųjų sąjunga sako, man teko ir iš kitų partijų programose matyti, tai būtent tvarka šitoj srity. Tai, mėly vilniečiai, jeigu jūs iš tikrųjų norit, kad jūsų namai būtų aptarnaujami skaidriau, tai tada balsuokit už sąrašą numeris 12 Lietuvos Valstiečių ir Žaliųjų sąjunga.